pirmas rungtynės buvo tokios lengvas dabar. Iki pat galo. Tai matėt, sunkiai dirbam, sunkiai dar viskas gaunasi, reikia daug dirbti dar. Jo, mes važiuodami čia, mes žinojom, kad nebus lengva. Tai, bet buvo gerų dalykų ir blogų dalykų buvo, ypač pirmai pusėj. Blogai gynėmės, kažkur tai nespėdavom. Bet kita pusė žaidimų biškį pagerinau. Kažkaip tai biškį pradėjom jausti geriau žaidimą. Nu, reikia dar dirbti. Labai daug problemų turės su gynyba baudos aikštelėje, kodėl kaip mes... Nu, matot, krepšinį yra daug niuansų, kaip mes ginamės, mes stengiamės padėti daug mažiems žaidėjams, kad snaiperės neprimėtytų mums ir jų dideli labai greiti, greitai leidžiasi ir taip gavosi, kad jie primėti mums iš pro krepšio. Sezoną pradėt nuo titulo, ką tai komandai suteiks kažkokių tai naujų jėgų, naujų impulsą. Tik prasideda sezonas ir jau titulo. Nu, čia tokie pasiruošimasis etapas, čia tokie mes nesureikšminam, ten labai daug, aišku, malonu, čia mums ir nuotaika pakyla, ir savim pasitikėjimas didesnis jau darosi. Bet svarbesnis varžybos dar prieš akį ir mums labai svarbu gerai pasirodyti Eurolygoje ir VTB. Tai jaučiasi kažkokie žaidimo kontrai, sakykime, visi komandai, minėjo ten treneris? Tai be abejo, akcentuojam ir labai daug iš tikrųjų dirbam ir aišku, dar kartą pasikartosiu, reikia daug dirbti, bet dirbam, nu, kaip bus, ar žaidimas pagerės arba nepagerės, čia matysim ateitį. Kodėl šiandien tiek daug ginčių su arbitrais buvo? Nu, matot, aš galvoju, mes visą laiką, aš, vat, pavyzdžiui, žaidžiau Italiją ir aš gal atpratęs nuo Lietuvos, gal biškį šalies čempionatuose biškį kitaip gal švilpia, negu Eurolygoje kokioje komandai, gal reikia priprasti. Čia aš gal pasikarščiavau ten biškį, gal ten ginčių. Tai jau pietietiškas mentalitetas pas jūsų, ne lietuviškas? Jo, gal. Reikia priprasti, vis tiek kiekvienoje šalyje gal biškį kitaip skiriasi biškį teisėjimas.